Polybet. Lošybos lošimo automatai. Breaking news, gerbimieji NBA aistruoliai, kadangi atsarginių taurė, kurios finalą Jovaras nepateko, sulaukė tokio milžiniško ažiotažo ir pasisekimo, tai jau vasario mėnesį jūs sulaukė dar vienas NBA 2K atsarginių turnyras, keturios pramogų pasaulio žvaigždės prieš keturis žinomus krepšininkus, susikaus tarpusavyje dėl geriausių vardo. Bet aišku, nu kaip aišku, tarp tų žymybių mes jau nepatekom, tai reiškia bus tikrai pirmo garsumo vardai, o ne... Šiaip dėl šitų, tai aš nesuprantu, kaip čia gavosi, nes aš tu gal ir turėjai nepatekti, aš tai tikrai turėjau būti prie pramogų pasaulio žaidžių, bet... Aš turėjau kaip čempionas, bet... Bet aš gal dėl to, kad nemoku žaisti, jo, tai gal, jo, kažkaip, nežinau, kažkokia logika ir egzistavo. Pirmąją žvaigždę, ar galime pranešti? Pirmasis krepšininkas dalyvaujantis turnyre atsarginių visų žvaigždžių turnyre bus vienas geriausių Lietuvos krepšininkų, Eurolygos rekordus mušantis ir gerinantis Artūras Gudaitis iš Milano Emporio Armani komandos be abejo. Be galo laukime Artūro, tikėsimės, kad nežais NBA 2K taip gerai, kaip žaidžia realybėje, nes realybėje plėšo ir laužo galvas, tai... Na, kiek žinau, daugiau FIFA kapoja negu NBA, bet tikriausiai ir NBA turėtų būti žaidęs. Jo, bet mes, na, Artūrui iš karto galime pasakyti, kad lengvo pasivaikščiojimo galime laukti, tikrai turėsime dar stiprių žaidėjų, nežais tokie slabakai kaip aš, pavyzdžiui, ir ten lengvų rungtynių nebus, kai manęs nėra. Tai va. Ok, laida. Andrius Dainys, Jovaras Kanas, pradedam atsarginių laidą. Labai karšta, tai va pirmosios karštos naujienos buvo tokios. Dabar mes kaip visą laiką filmuojame penktadienis ir dažnai po ketvirtadienio nakties rungtynių būname karšti. Žinome, kad rungtynės iš ketvirtadienio į penktadienį NBA dažnai yra, tiksliau, ne dažnai, o visada yra skirtos nacionaliniams transliuotojams, dėl to ten derinama, kad būtų jos kuo įspūdingesnės. Šią savaitę taip pat buvo taip. Vienos Raptors ir Spurs, ko gero, buvo šiek tiek antiklimatiškos, na, nebuvo to gražaus krepšinio, kurio tikėjomės, bet aistrų buvo nemažai vienai par kitaip. O kitos esminės rungtynės, na, aš taip Nuggets Sacramento, tai jau pamirštu ir aišku... Čia buvo? Nors buvo geras rungtynės, šiaip iš esmės, bet aišku, šneku apie Golden State Warriors ir Houston Rockets, kur... Vis dar degantis kaštas, kaip jo, negalima prisiliesti prie Jameso Hardino dabar, nusideginsit pirštus. Kaip rungtynės? Spūdingos rungtynės, jau dabar tituluojamos ko gero sezono rungtynėmis. Na, nemanau, man atrodo, kad NBA, bet čia manau. NBA čempionai smagus. Prieš Houston Rockets, kurie dabar jau, atrodo, dar prieš kelias savaitės kalbėjome, kad jie ten ties aštunta, dar prieš savaitę jie iš vis ten buvo, 12 gal, pagavo gruodžio mėnesį ugnį Rocketsai. Ir 135-134 po pratesimo nugalėjo Warriors. Visų pirma, Jamesas Hardinas pataikė tritaškį, likus 40 sekundžių iki ketvirto kėlinio pabaigos, pataikė tritaškį, kuris išlygino rezultatą 119-119. Tada komandos tiesiog nebesugebėjo daugiau pelnyti taškų, viskas klebo į pratesimą ir pratesimo metu visi kalba ir apie metimą, bet ir apie teisėjų klaidą, ką mes jau tos teisėjus sodinam ant suolo kiekvieną savaitę, net kažkaip gaila jau šią savaitę. Tai būtų sodinti, bet tokio nepamatymo, kaip Durantas į užribį bėgioja ir išmeta kamuolį, tai tiesiog yra... Abiejom kojom užribį ne ant užribio linijos, aš net neatsimenu tokio pusmetris blogo. Pusmetris koks, jo, tikrai tokio buvo. Blogo, nes nėra kaip aiškinti. Jo, ir po to ištraukto Kevino Duranto kamuolio, Stefas Kari įmetė iš vidutinio nuotolio, išvedė Golden State ekipą į priekį ir, na, jeigu ne Jameso Hardino tritaškis, tai okay, laimi Golden Staters, tai laimi visiškai dėl teisėjo klaidos. Tai būtų... Ir plus dar galėtume pridėti ir tai, kad Jamesas Hardinas pataikė tritaškį, kuris su pražanga, be abejo. Draymondas Greenas visų pirma ir per tą ranką kirstelėjo, kiek man pasirodė, ir plus neleido Jamesui Hardinui atsistoti į tą pačią vietą, kur metė. Pats Jamesas Hardinas taip pat pakilo ir ten turėjo porą žodžių Draymondui dėl to paties. Na, ir šiaip keista, Jamesas Hardinas gauna tą švilpuką beveik visada, bet aišku, tokia situacija jau nebegalo. Tai yra didžiausia, jeigu šiek tiek nukrypstant gal nuo krepšinio ir grįžtant prie mūsų amžinos kritikos teisėjams, tai gal yra didžiausia
problema, kad nėra to pastovumo, ar ne? Netgi tarp rungtynių, tarp skirtingų teisėjų brigadų yra sviruojama, kaip yra traktuojamos tam tikros taisyklės. Dalį ten švel... arba baimė tokiu metu. Galbūt taip, bet tai yra nesąmonė. Tai, tai turėjau minį, kai kuriuose, kai kur bus rungtynės, kad brigada niekada tokių nešvilps, kai kuriuose, kas yra dar iš viso blogiau, kad rungtynių eigoje tas net pasikeista. Jeigu pirmus tris kelnius švilpi tokią pražangą, švilp ir ketvirtą ir patesime ir taip toliau. Na, žodžiu, bet... Beje, Jamesas Hardenas reikėtų paminėti galbūt, kad baigė rungtynės su 44 taškais, 15 rezultatyvių perdavimų, 10 atkovotų kamuolių ir pataikė 10 tritaškių. Tas lemiamas buvo 10-asis trajakas ir nulėmęs pergalę. Na, Hardenas iš viso, čia skaičiau tokį straipsnį apie jo efektyvumą ir iš viso istorinius skaičius ir, na, aišku, viena iš esminių tokių savybių, gražiai buvo apibūdinta straipsnė, kad jisai, na, kuria progą savo komandos draugams kaip įžaidėjas ir pritraukia priešininkų komandos gynybos dėmesį kaip atakuojantis gynėjas. Žodžiu, du tokius esminis gynėjo dalykus tikrai pilnavertiškai turi viename, ar ne, ir yra sukūręs tokį kaip ir savo specifinis trigubas dublis, tai yra bent 10 išmestų tritaškių, bent 10 baudos metimų ir bent 10 rezultatyvių perdavimų. Tai toks Hardeno trigubas dublis, aišku, garantuoja, kad be abejo, na, jeigu tu išmetinėjai tiek tritaškių, tai nors ir ne Stefo Curry procentų, vis tiek gynyba yra amžinai įsitempusi ir susikoncentravusi ties tavimi. Ir, na, Hardenas tą daro įspūdingi skaičiai ir kaip jis mėto, pavyzdžiui, tos tritaškius. Tarkime, Stefo Curry tritaškiai bent 66 procentai iš jų yra metami po komandos draugų perdavimo. Ne? Po rezultatyvaus perdavimo Jameso Hardeno yra gal tik 13 procentų tritaškių. Reiškia, jisai natrasi visus mėto savo pats stebekai po driblingo ir visa kita. Tai yra, na, neįsivaizduojami skaičiai. Čia būtų įdomu, smagu, kad jisai išlaikytų tą tempą, bet aš neįsivaizduoju, na, kaip pakelti tą krūvį, vien jau, na, žinote, kiekvienas, kuris žaidęs šiaip jau krepšinį, tai atrodo metimas bile metimas, bet nėra lengva išmetinėti šitiek daug tritaškius. Per paskutinės keletą rungtynių, berods irgi skaičiau, kad NBA istorijoje gal buvo 48 rungtynės, kai žaidėjas išmetė bent 17 tritaškių per rungtynes, Jamesas Hardenas tą padarė 3 kartus per paskutinės 5 rungtynes. Tai, nu, tos kojas kažkada turi nusėsti, bet wow. Keletas spūdingų skaičių apie Jamesą Hardeną, tai jis padėjo Rocketsam 11 pergalių iškovoti iš 15 rungtynių gruodžio mėnesį, jisai tapo ir gruodžio mėnesio geriausių vakarų konferencijos žaidėjų, jeigu ką, Janis Antetokumpo laimėjo rytuose šitą apdovanojimą. Rockets iš pastarųjų 12 rungtynių laimėjo 11 ir per šitą laikotarpį, per 12 rungtynių, Hardenas renka 40 taškų vidutiniškai, 9 rezultatyvus perdavimus, beveik 7 kamuolius atkovoja ir perima 2 kamuolius. Per 12 rungtynių, tai yra fenomenalų skaičiai. Ir Hardenas šnekėjęs prie tą savaitę, mes ten dar taip kažkaip pažiūrėjom apie tą MVP. Nu jo, jo, gerai, bet tai skaičiai kalba kol kas už save. Ir paskutinis įdomus dalykas, kad jau netgi Amerikoje lažybų kontoros jau Hardeną dabar deda į pirmąją vietą, Janis nukrito į antrąją pagal koeficientą, kas realiausiai laimės MVP šį sezoną. Savo MVP sezone, beje, Stefas Karis pasiekė 2015-2016 metų sezone, pasiekė NBA rekordą, vidutiniškai per rungtynės išmesdamas po 11,2 tritaškio. Kol kas Jamesas Hardenas jau išmetinėjo po 11,9, tai yra beveik po 12 tritaškių. Per paskutinę, sakau, keletą rungtynių, tai tie skaičiai yra dar aukštesni ir gali būti, kad tas vidurkis dar labiau kils. Ir, na, tiesiog toks krepšinis, tokį krepšinį žaidžiam, ar ne? Tokie laikai, reikia įsivaizduoti. Dabar toks krepšininkas kaip Luka Dončičius, išmesdamas po berods 6 tritaškius per rungtynes, yra 27 lygoje pagal vidutiniškai išmetamus tritaškius. Tai yra, na, atrodo, neįsivaizduojam, 6 tritaškiai yra daug, bet pasirodo ne. Trumpam gal keliamės į San Antonijų, kur Kawhi Leonardas jau užsiminė šiek tiek, kur Kawhi Leonardas buvo sutiktas švilpimu, per kiekvieną apšilimo metimą net buvo sutiktas švilpimu, tuo tarpu Danny Green'as, normaliai, viskas gerai, plojimai, viskas tvarkoje, buvo ir video, aišku, tokios pačios emocijos, tas rungtynes laimėjo San Antonijos Spurs ir laimėjo, aš žinau. Ir laimėjo pakankamai lengvai, jau pirmoje pusėje, ten beros gal 20-30 taškų persvaro buvo. Užsiminai truputį apie Kavajų, tai tiesiog norėjau pasakyti, kad prieš rungtynės Gregas Popovičius sako, kad tikisi, kad Kavajus bus sutiktas oriai ir pagarbiai.
Ne. Taip tikrai nebuvo ir buvo nušvilpinėjimas ir netgi vienu momentu stojant prie baudų metimo linijos Kawhi Leonardui visa arena skandavo išdavikas. Smagios rungtynės nebejotinai DeMarui DeRozanui, kerštas saldus, pirmasis karjeroje trigubas dublis, 21-14-11. Smagiai praleido laiką bent DeMaras. Bus labai įdomu pasižiūrėti, kaip atrodys atvirkštinėme variante viskas, kai San Antonijus keliaus į Torontą. Aišku, na, Toronto Raptors ekipa tikrai nieko nenuputinės. Nebejotinai tikrai atsistoja, paplos ir DeMarui DeRozanui. Ir net rašo, kažkas gal nubrauks. Ir net gal Jakobui Portlui irgi bus ką nors gražaus susukė kokį filmuką. O DeRozanas šią savaitę dar ir vieną citatą galima gal apkalbėti. Numetė visiems, kad lyg ir nenorėjo veltis į metaforas, bet na, jisai įvardino, kad visi šitie mainai tai lyg moteris, už kurios tu tikėjasi, kad su ja susituoksi, bet galų gale nesusituokė. Tai taip jis jaučiasi su Raptors, kad tai buvo jo išrinktoji, su kuriais jis turėjo kaip ir iki gyvenimo galo būti, bet taip neįvyko. Tad vat, tiek dar apie DeRozaną ir pabaigiant, nors ir visi San Antonijų nuputinėjo Kawhi, tačiau Kawhi vis tiek pasišnekėjo su Popu po rungtynių ir su treneriais. Popas nustumė ten kameras į šoną, kad niekas ten neklausytų. Jonas Wallas nusprendė operuoti savo problematišką kulną. Ten yra tokios, nežinau kaip tiksliai lietuviškai varinti, bet kaulo atplaišėlės, kurios yra palaidos būtent ir kulne ir netgi lenda berods link achilo sausgyslės. Žodžiu, nugulė jau ant to operacinio stalo. Jis turėjo seniai, jos nesitvarkė ir pradėjo, na, kažkaip ar ryškiau skaudėti pradėjo, vienas yra variantas, kitas variantas, jisai tiesiog suprato, kad nieko šitam sezone su Washington nebus ir beviltiškai atrodom ir gal geriau aš išsigėsiu traumas. Jo, tai va, tai ko dar nepaskiau, bet galbūt jau supratote, tai sezonas Johnui Wallui baigtas. Nežinau, aš kažkodėl turiu idėjų, kad su Tomušu Satoranskiu ten žaidėjo vietoje gal jie net geriau atrodys, nebebus to kažkokio, nežinau, aš įsivaizduoju, kad ten pilkas gumulas yra. Rytuose ten bet kas gali dar patekti ir jeigu jie sužaistų komandinį krepšinį, nes Otto Porteris taip pat dėl traumų ten yra praleidęs nemažai rungtynių, berods jisai arba ten neseniai sugrįžo, ar dar planuoja sugrįžti į aikštę, tad nu, pasidomės toks tai. Bylas Porteris, Morisas irgi ten, man atrodo, dėl traumų kažkiek... Morisas buvo praleidęs. Praleidęs irgi. Tai vėlgi, jeigu jie sveiki, jie turi žaidėją, kuris duoda tą kamulį ir visą laiką jo nelaiko, gal visai Wizardai turi šansų patekti į tuos. Europos Russell Westbrook buvo vadinamas Tomašas Satoranskis ir šitame sezone irgi parodė... Nesipersitransliavo, bet porą dėjimų gerų parodė jau šiame sezone. Dar vienas dalykas smagus. Jusufas Nurkičius šią savaitę pasiekė 5x5 vadinamąjį rezultatą, tai yra bent po 5 balus statistinėje skalėje 5 esminių statistinių rodiklių. Tai yra pelnė 24 taškus berods, atkovojo 23 kamuolius, blokavo 5 metimus, atliko 7 rezultatyvius perdavimus ir perėmė 5 metimus, tai yra visur bent po 5. Tai na, šiaip jau labai jau retas dalykas. Ir pirmą kartą istorijoje surinko 20 taškų, bent jau 20 kamuolių, bent jau 5 rezultatyvus, bent jau 5 perimti, bent jau 5 blokai. Tai va tokia surinko pirmą kartą, kaip visuomet mėgsta amerikiečiai, na, bent tiek ir tiek, tai štai pirmasis istorija ir tikrai galime jam paploti ir... Nesnei tą patį šiame sezone buvo atlikęs Anthony Davisas ir tai jau aš galvoju, pasižiūrėjus į istorinius rodiklius, tai yra, na, išskirtinis sezonas, du skirtingi žaidėjai tame pačiame sezone pasiekė tą rodiklį, na, jis yra ypatingai retas ir šito statistinio pasiekimo karaliumi, ko gero, reikėtų vadinti Hakimo Olajuwoną, jis yra tą padaręs berods 4 ar 5 kartus ir ten yra turėjęs, na, ten vieną net neįsivaizduojama arti 5-gubo dublio vienos rungtynėse, wow. Šią savaitę vyko ir vieni mainai. Pagaliau Grizzliams pavyko išmainyti kažką Maršoną Bruksą, kur ne tą Bruksą buvo idėja, bet pagaliau kažkurį pavyko išsiųsti. Grizzlis iš Bulio gavo Justiną Holiday ir išsiuntė į Čikagą Wayne'ą Seldoną, Maršoną Bruksą ir jokio biržo šaukimą. Tai va. Labai kažkas nepastengė. Apie nieką tokį. Apie nieką, nežinau, bet įvyko. Naujokų biržo šaukimas. Bet įvyko ir mes po truputėlį link vasario vidurio laukiame rimtesnių mainų. Ir aišku, norėtųsi ir tas Davisas, kad nes ir vėl. Tai buvo nesiniai Davisas 40 taškų, ten 26 atkovoti kamuoliai ir pralaimėjai prieš Nets. Nu,
Bet, na, tai yra, bet net visai dar, nu, ta prasme, bet komanda nėra baisiai prasta. Nu, bet, tu, bet jeigu tu, ne, bet jeigu tu vakaruose kovoji dėl aštuntuko, tu turėtum, ne, tai jo, tai turėtum rytus daužyti. Taip, tikrai. Jeigu mes taip, apie, kalbam apie vietą. Luka Dončičius kol kas patenka į visų žvaigždžių rungtynes, pakalbėkime apie tą balsavimą, iš tikrųjų pakankamai stebinančių dalykų, bet reikėtų dar prisiminti, kad na, taip jau nuo praeitų metų berods pakeista sistema, ar ne, 50% sudarys žiūrovų balsai, 25 žurnalistų balsai, 25% žurnalistų balsų, 25% patys žaidėjai dar balsuos. Tad jo, Luka, čia, kad, Luka dar nėra ten, bet yra labai arti visų žvaigždžių. Kad nesąmoningai Zazos Pačiulius visokius nebūtų įbalsuotos dėl dabar Zazas sugadino tai, kad Dončičius gali nepatekti. Na, bet aš galvoju, kad jeigu Dalos ekipa sukiojasi kažkur vakarų konferencijos aštuntuke ir Dončičius žaidžia taip, kaip jisai žaidžia, tai atsiras bent vienas kitas ir žurnalistas, ir galbūt net krepšininkas, kur, na, krepšininkas gal mažiau tikėtina, vis tiek jie nori sakyti, kad jaunieji naujokai dar nieko neįrodė, bet aš galvoju, kad, na, dar galimybių yra Luka Dončičius. Jisai yra antras po Lebrono, ar ne? Taip, Lebronas Jamesas apskritai daugiau nei milijonas balsų, daugiau nei milijoną neturi niekas, ir šiaip va tokias pavardės Luka Dončičius lenkia. Durantą, Davisą, Paulą Džordžą, Nikolą Jokičių, Dreimondą Gryną, Kazinsas dargi yra čia pasirodo. Ir tad tikrai įspūdinga. Tuo tarpu vakarų gynėjai taip pat, na, kelia kalbas. Derikas Rauzas yra antras po Stefo Kerry. Derikas Rauzas lenkia Jamesą Hardeną, Russellą Westbrooką, Klay Thompsoną, Lillardą, DeRozaną, Chrisą Paulą, na, dėl to, bet... Tai ačiū Dievui, kad padalino tos balsavimus, ir bus ir žurnalistų balsai, ir krepšininkų balsai. Jo, bet be abejo, na, mes jau ištikėjome. Kiek jisai susirinkęs yra tų fanų, jie nemiršta. Na, jisai turėjo ir dabar demonstruoja dar kartais dažniau šį sezoną, negu kas kada nors per pastaruosius 6-7 metus, tuos blyksnius savo senojo žaidimo, kai, na, neveltui taip tikrai būdavo, įspūdingai žaidžia Derikas Rauzas, išsilanksto ore kaip retas, kuris kitas krepšininkas. Aišku, tik yra gaila, kad yra alergiškas dėjimams ir toliau, bet, na, jeigu tai palaiko jo kojas sveikas, bent kažkiek, jisai jaučiasi taip geriau, tai sveikatai jam mažiau dėk daugiau žaisti Derikai. Tai va, tai labai įdomu, kad jeigu šiandien baigtųsi balsavimas, jeigu būtų sena sistema, tai turėtume visų žvaigždžių rungtynėse vakaruose ir Rauzą, ir Luka Dončičių. Tad labai įdomus rezultatai rytuose. Puolėjai kaip ir aiškus, Janis Kavajas, Joelis Embidas, ar ne, ir gynėjose turėsi ką pasakyti, tikriausiai yra Kyrie Irvingas ir Dwayne'as Wade'as yra antroje vietoje. Ir kol kas, bet šį kartą, žinok, aš su tavim sutiksiu netgi, nes, na, aš suprantu, kad paskutinis sezonas, bet... Ir neblogai atrodo, kaip, tipo, kaip na, 36 na, neblogai, metų pensininkas tikrai dar gėlai žaidžiai, bet... Na, simboliškai dėl paskutinio sezono galbūt, bet... Na, bet reikia pripažinti, kad vertesni yra ir Kemba Walkeris, kuris yra apačioje, ir Benas Simonsas, tas pats Oladipo, Kailas Lauri. Nu, čia nebijokit. Aš tai čia dar tas išspręs. Vienas dalykas, ką pats pastebiu ar noriu pastebėti, tikriausiai ir tas yra Lebrono efektas, ir, na, tiksliau, Lakersų efektas, dėl ko Lebronas ir perėjo, jeigu neklistu, tai pastaruosius kelis metus, bent jau pirmuosius, tikrai Lebronas nei ten pirmas būdavo, nei ten rekordus. Jo planas labai puikiai veikia. Jo planas labai puikiai veikia. Lakersų efektas eina. Jo. Olibet. Lažybos lošimo automatai. O dabar pakalbėkime apie NBA lietuvius ir pradėkime nuo to lietuvio, kuris priklauso vienai karščiausių komandų NBA lygoje šiuo metu. Tai be abejo Indiana Pacers, ir Domantas Sabonis turėjo tikrai, tikrai solidžią savaitę. Po praktiškai 20 taškų, arba 19, arba 20 taškų, dviženklis atkovotų kamuolių skaičius. Dar tikriausiai praeitą savaitę kalbėjome, vienas, na, jokingiausių prasiveršimų link krepšio, kuris pateko į Shaq Full, varžovai pateko. Domantas ne, Domantas buvo herojus, dar su policijos palyda iki krepšio nuėjo. Tuo tarpu kita... Ir, aišku, trys pergalės, be abejo, visus tik norėjau. Taip, Indiana viena karščiausių komandų, 5 pergalės išėlės dabar. Ir dabar trečia vieta ir atsilieka tik tai Janio Bucksam ir Raptors, Kawhi Raptors. Tuo tarpu Jonas Valančiūnas Raptors praleis dar bent jau 3-4 savaitės be krepšinio, tad
tos tokios prognozės prieš tai ne visai pasiteisino, vis dar laukia Toronto Sion, ar jau netgi pradedama rašyti, kad va dabar jau, kai jie nebeturi, dabar jau pradės vertinti, nes va dabar jau trūksta, dabar matosi po krepšiais, kad nėra kam pasistumdyti, nėra kam tų atkovotų kamuolių surinkti, tad va, Torontas ilgisi Jono ir jisai ten, nu, galbūt bus labiau vertinamas ir gal net tam ir... Gal mes labiau vertinsim? Beje, sausio mėnesį ketiname pasikalbėti su Jonu apie jo rehabilitaciją, apie tai, kaip jis jaučiasi, kokie jo nuotaika yra šiuo laikotarpiu. Jo, galėsime, klausėti, na, mes čia filosofavome ir nežinia, kiek Jonas bus atviras, tikėkimės, kad bus atviras 100%, kaip ten tas kilimas nuo suolo, mainimasis, tai jisai startiniam penkete, tai Serdžas Ibaka startiniam penkete. Kavai Leonardas, ar tai... žvaigždė labiau nei... Jo, ar su žvaigždės, ar nesilgi Demaro DeRozano ir ar Rubinėje neverkia Kailas Lauri kiekvieną dieną. Tai va. Olibet. Lažybos, lošimo automatai. O dabar... Gandai iš rūbinės ir norėčiau pradėti su... Tiesiog su smagiu faktu, Jarrettas Allenas yra toksai vienas įdomiausių žaidėjų šį sezoną, nes tiesiog... Nes afro geras. Nes pildo savo sąrašą, net yra atletiškas ir net puikiai blokuoja tiesiog metimus šį sezoną ir ten pildo savo sąrašą žvaigždžių. Ir šią savaitę papildė tą sąrašą su Anthony Davisu, kurį nublokavo du kartus. Na ir šiaip, įdomumo dėliai, šis žaidėjas nublokavęs jau yra Jan Antetokounmpo, Lebroną Jamesą, Kawhi Leonardą, tą patį Luka Dončičių, Johną Wallą. Na ir Nikola Jokičių, Blake'ą Griffiną, na žodžiu, įspūdingas sąrašas ir įspūdingas augantis žaidėjas Brooklyn'e. Tai va, tiesiog norėjau pagirti ir pasidalinčiau baigiu sąrašu. Aš norėčiau pasidalinti, mes šioje laidoje jau kalbėjom apie įvairiausias skanduotės, tai Los Angeles Lakers fanai šią savaitę sutiko su Oklahomos ekipa pas juos atvažiavusi Paulą George'ą ir skandavo We Don't Need You, kas išvertus iš anglų kalbos, be abejo, reikštų mums tavęs nereikia, kas šiek tiek ironiška, nes Paulas George'as supurtė, man rodos, 37 taškus Los Angeles Lakers ir Oklahoma ten išvažiavo su pergalė, tai gal visai... Ir Lebronas su Pelinka ir Johnsonu žiūrėjo. Jo, gal jums visai ir praverstų Paulas George'as, bet aišku, na, galbūt su Lebronu kitas vaizdas. Hornets ieško, kam prakišti Franką Kaminskį ir į tą mainų paketą planuoja įdėti ir Niką Batumą. Tad akivaizdu, kad Hornetai, va, kaip tu sakysi, savo to 50, niekaip negali to peržengti ir ieško permainų. Gal labiau ieško tada, kam įkišti Niką Batumą ir jo kontraktą ir prie to pridės Franką Kaminskį. Ar tau kertinis žaidėjas? Bando Franką Kaminskį ir Batumas bus tas, kuris... Bet esmė atsikratyti Kaminskio, kuris dar visai neseniai buvo ten jų labai gyriamas, koks jisai čia kitas irgi ten Dirkas ar ten dar kažkas, aš neatsimnu, su ko jis buvo lyginamas, bet atsimnu, kad Hornetai prieš 3 metus dar labai didžiausiai, kad pasišaukėjai. Dar vienas toks smagesnis plėtkas, nežinau, nuo kurio tai pradės nuo pradžių, visų pirma, tai Davidas Blatas šią savaitę pareiškė, kad Stevenas A. Smithas nefiga nieko nesupranta apie krepšinį, kuriam tuo tarpu Twitter'yje ir Stevenas A. Smithas atrašė, kad viską aš puikiai suprantu, gali čia daug maž taip, aš perfrazuoju, aišku, ir gali čia nevaidinti labai daug suprantančio, ir ar tikrai aš jau taip suklydau, pasirinkdamas DeAndre Aytoną vietoj Luka Dončičiaus. Aišku, visas ginčas buvo tame, Davidas Blatas ilgą visą sezoną, visus metus, jisai kartoja, kad ryškiausias talentas šių metų NBA šaukimuose buvo ir yra Luka Dončičius. O štai Stevenas A. Smithas rinkosi ten DeAndre Ayton ir panašiai. Ir žodžiu, apie tai šnekėdamas, Davidas Blatas būtent ir pareiškė, kad Stevenas A. Smithas apie krepšinį nieko neišmano. Aš galvoju, kad šiek tiek išmano, daugmaž tiek, kiek mes, Stevenas A. Smithas, išmano apie NBA krepšinį, tai čia jums spręsti čia daug ar mažai. Nuomonių yra įvairių, ir apie mus, ir apie Steveną A. Smithą. Dar vienas įdomus dalykas, aš šiaip gal ir ant suolo šitą pasilikčiau, bet...
Aš irgi turiu tokį, kur rūbiniai bus, bet lyg ir ant suolo jau reikia. Tai, bet, tai gal aš šitą pasakau... tokį pusiau ant suolo. Žodžiu, Russell Westbrookas šią savaitę pasakė, gal dar tavai turės. Ne. Ne, Russell Westbrookas, Russell Plytbrookas, Russell Plytarankis Brookas, Brook Plytrankis. Nežinau, žodžiu, vienintelis žaidėjas, dėl kurio mano pervertintų žaidėjų sąraše niekas iš jūsų nesiginčijo ir pritarė šitam. Tai Russell Westbrookas pareiškė, kad yra na, geriausias savo pozicijoje kovojantis dėl atšokusių kamuolių žaidėjas, geriausiai kamuolius perduodantis žaidėjas ir geriausiai besiginantis savo pozicijos žaidėjas. Aišku, jam teko prisiminti, ką jis geriausiai daro savo pozicijoje, po to, kai eilinis iki metė kokių 25% taiklumų iš aikštelės. Būtent dabar po šitų rungtynės, šis komentaras buvo po rungtynių, kai įmetė 4 metimus iš 22. Įdomus dalykas, kad šiek tiek, kad ir kaip, pavyzdžiui, patosiškai ir arogantiškai skamba šitie Russell Westbrooko pareiškimai, jie ir tai yra šiek tiek nusileidus ant žemės, nes jis bent nešneka, kad apskritai esu visur kame geriausias, dabar šnekau tik tais, kad savo pozicijoje kas bus, kai sumės 40 taškų ir tada ateis, tai aš ir tą, ir tą. Ir aš jam galiu duoti, okei, gal ir esi geriausiai kovojantis dėl atšokusių kamuolių, žaidėjas NBA lygoje, tą tau duosiu, nepaisant to, kiek ten tų kamuolių tau tiesiog palieko komandos draugai, bet tikrai ir savo akim nekartą mačiau, kaip šokė tarp medžių ir ten savo atletiškumo dėka pats pirmas pagrebė atšokusius kamuolius, ar tai gynyboje, ar puolime. Bet geriausiai perduodantis kamuolį, geriausiai besiginantis, na, nebent vadovaujantis ta buka statistika, taip, pirmauja pagal rezultatyvius perdimus ir pirmauja pagal perimtus kamuolius NBA lygoje, bet... Gynybos reitingas Oklahoma's tikriausiai irgi toks vienas geresnių turėtų. Gynybos be abejo, bet tikrai ne dėl jo ypatingų savybių ir matome jį vis dar užmiegantį ir būtent per daug be rizikuojantį bandant perimti kamuolius ir panašiai. O na, dėl aikštelės matymo, tai taip, skaičiai rezultatyvių perdimų yra tikrai teisingi, bet tai jis nekuria tų progų taip organiškai, kaip tą daro, kad ir, nežinau, na, Chris'as Paul'as, kai jis yra sveikas, net Benas Simmons'as, James'as Harden'as, man tai atrodo žymiai ryškesni ir geresni žaidėjai. O, nėra ką ir pridurti tau. Lonzo Ball'as vėl sulaukia mano dėkį, kaip pas tave Westbrook'as, pas mane Lonzo, praėjusią savaitę berods aš jį sudinau ant suolo ir tiesiog tada galbūt šią savaitę Zach'as Lowe. ESPN apžvalgininkas atkreipė tiesiog visų vadėmėsi apie Lonzo, ko aš taip pat kažkaip tais galbūt neužmačiau, kad Lonzo Ballas meta baudų metimus 45% taiklumu ir meta per rungtynės tik vieną baudos metimą. Tai nei veržysi, nei agresyvumo kažkokia, ta pati gynyba irgi, darsia... Kalbant apie tai, Russell Westbrookas meta 62% taiklumu. Baudas? Tai, taip. Tai yra neįtikėtina... Jis tarp... beveik kiekvieną sezoną, ten 8-5 jo, bent jau... Tai yra kas turi atsitikti žaidėjui, kad jis pradėtų mesti baudas 20% mažiau negu įprastai. Visi ekspertai sako psichologija. Tai žodžiu, neįsivaizduom, tritiškius metą, aš jau esu sakęs ne kartą, baras 20% taiklumu, šitas yra, na... Sezonas Westbrook, atsiprašau, kad vėl grįžau, yra neįtikėtinai klišas, bet jokinga tame, kad jis nėra vis tiek klišiausias jo karjeroje, tai tiesiog, na, bet kokiam žaidėjui šiaip tai būtų tragiškas labai sezonas, bet Russell Westbrook'o kontekste pagal pataikymą tai nėra. Beje, aišku, ir toliau trigubas dublis yra vidutinis pasiekimas ir, na, be abejo, tikrai padaro gerų dalykų savo komandai, atsiprašau, nenoriu sakyti, kad tai yra neigiamas žaidėjas jokiais būdais, ne, bet šitas pareiškimas, kur aš už visus esu geriau besiginantis, tai... Vakaruose. Jo, tai sakau, ne, tai be abejo, viskas gerai ir į teisingą pusę ir pergalės neša, bet tiesiog pareiškimas buvo juokingas. Taip, ir gandas, apie kurį gali pasirinkti, va, ar aš nekėti ar ne. Nešnekėk. Pranešama, kad Knicks'ai jau planuoja nebesiūlyti maksimalios vertės sutarties Porzingiui, nes baigėsi jo ketvirti metai bus, šią vasarą bus praėję ir bus laisvasis agentas, ar tai tiesiog, na, vėlgi kažkas paleista, kad tos derybos būtų lengvesnės ir jie iš tikrųjų galvoja apie mažesnius pinigus.
Ar, kad, ar manai, kad šaus vis tiek tą maksą Porzingiui ir, ir čia tiesiog yra toks? Aš esu 100% įstikinęs, kad šaus tą maksą, nes jeigu ne šaus, tai kas bet nors jie, kitas šaus. Bet jie, bet jie, va, jie yra, jis yra pribuotas, jis laisvas įsagintas, o gal jie tiesiog lauks, kaip, kaip, kaip kai kurios komandos yra aišku labai rizikavusi savo žaidėjais, lauks jau kažkas kitas ir tada visok, nu, ne, ateis, tai, bet, kad jie yra daug. Bet, kažka, bet kažkas kitas tikrai pasiūlys maksą, tai tada reikia susilyginti. Gali būti, jo, gerai, lauks pirminės siūlys, bet aš esu garantuotas, kad tą maksą Kristapas Porzingis gaus. Nes kažkokia, kad ir ko, nes kažkokia kita ekipa jiems jam jį pasiūlys ir tada niksai, manau, mečins tą maksą. Nes, na, o jau nemečinti ir paleisti jį tiesiog būti laisvoje agentai, čia šis, ne, ne. Nu, bet čia būtų labiausiai niks. Labiausiai niks dalykas, jo, jie įsivaizduotų kažkaip, kad apžaistų sistemą čia šitoj vietoj, oi, mes šiaip protingai padarėm. Daulonas sėdėjo, pakrepštų barzelį. Šiaip veiksiu sistemą. Jo, ir viskas, ir liktų tiesiog be nieko, tai nemanau. Tai tie gandų. Tie gandų. Olibet. Lažybos lošimo automatai. Pasodinkime kažką ant... Ne. Norėjau kažkaip kitaip. Tai gerai visai, ką aš žinau. Normaliai man visai. Gali varyti, pasodinkime kažką ant suolo. Šią savaitę rubrikoje ant suolo norėjau pasodinti Jovarą už jo praėjusios savaitės topą, tačiau jį ištraukė visi komentarai ir visi, nes tai buvo, na, sukėlė žiotažą tavo topą, sulaukė komentarų. Žiotažą heito. Pasiskaityk ten tavo patarimų ir apie gyvenimą, ir apie... Počiniai krepšiniai yra ir... Apie... Esu dėkingas visiems, esu dėkingas visiems už patarimus, kaip ką vertinti, kokią nuomonę turėti. Sėkmės jums. Ačiū, kad žiūrėjau. Aš šią savaitę pasodinsiu Andrew Wiggins ant suolo, nes jisai ir taip jau turi tokį nekokį sezoną, ir taip iš esmės nuvilė daugelį Minnesotos fanų ir jisai po... Nežinai, žinau, Tai tu šnekėk. Tu, Aš kažkas reakcijas. Ne. Nežinau, aš tik tais norėjau sakyti, kad mes šiaip jau kažkurioj laidoj, tai buvom jau pradėję, galvojom, kažkokius gyvybės ženglus rodė Wigginsas, ar ne? Buvom ne, bet po rungtynių. jisai vienose iš rungtynių, kurias Minnesota pralaimėjo, pramėtė ten du svarbius labai metimus, pelnė pelė 16 taškų, kas super žvaigždė ir ten buvusiam pirmam pikui nėra nieko įspūdingo. Ir tada interviu ant fanų, kurie šiek tiek jį nušvilpė už tuos pramestus būdų metimus, sakė, nu mes tiesiog turim šudinų fanų. Nu, ta prasme, pilnas kontekstas citatos yra, kad yra ir gerų, yra ir šudinų. Taip, yra ir gerų fanų, bet yra ir šudinų fanų. Nu, bet negalima, nu, aš suprantu, kad išimta iš konteksto, ar ne, bet nu, vis tiek tu negali sakyti, kad nu, vos net taip ir suprask, pusė pausnus fanų normaliai, pusė šudinų. Nu, tai jeigu tu blogai žaidi, tai nu, kam išsikrauti ant fanų, nu, tai yra pagrindo nušvilpinėti. Žmogus 23 taškus rinko praėjusį sezoną, šį sezoną renka 16. Pramintas svarbius metimus, gynyboje vis dar nieko iš jo nėra, Minnesota nepatenka į atkrintamasis varžybas, yra už ką. Tai tu už esi tokioje vietoje už nušilpinėjimą. Nu jeigu tu nedemonstruoji to krepšinio jau ilgą laiką, tai nėra už tai, kad jisai pavyzdžiui... viena sužaidė blogai ir ten kažką. Bet... O Kavajus Leonardas pelnytai buvo nušilptas sanatojui? Tai čia kita situacija. Čia, ne, nu jo, bet tavo nuomis klausimas. Nebe tavo žaidėjas, kažkokia tai... Tai pelnytai ir ten pelnytai. Ne pelnytai, bet pelnytai yra gauti šiek tiek kritikos iš savo fanų, kad ir kokia tai būtų forma. Yra tiesiog, aš tik norėjau kviesti šiokiai tokia, aš išmest tau pritariu, iš kitos pusės yra tiesos, kad kartais ir fanai būna šudinių, nebūtinai šiuo atveju, jeigu tu žaidi, kaip tu ir sakai, praeitame sezone. Yra, kad būna, bet negalima sakyti viešai, kad jie yra šudinių. Bet šitoj vietoj, tai aš nesutinku, kad tais atvejais, kai jie būna šudinių, kodėl jisai iš tribūnų man gali rėkti, kad tu gaidi, tu šūdas esi ir varyk iš mano komandos, o aš negaliu pasakyti tada, kad visi šudini fanai. Bet esmė, kad vienas ar du fanai, bet kai tu pasakai, nu mes turim nu, jį nuputinėjo, tai ne vienas, du. Atrodo, kad labai daug tada tu pavadini, atrodo, kad didelė masė žmonių. Nu gal tikslingiau jam reikėjo įvardinti, ką jis turbūt. Turim ten... Turime 10 šudinų fanų ir labai daug gerų fanų. Aš girdėjau šią savaitę būtent 10. Okay. Kaip sakai, turim šudinų fanų, tai man kas atrodo, kad pusė kažkur jis vadino taip ir pusė taip. Aš suprantu, fair point. Aš šią savaitę noriu pasodinti NBA analitiką, atsiprašau, buvusį žaidėją Ryaną Hollins ant suolo, kuris, na, vis pirma
pirma, mano nuomonė, sakė netiesą, visų antra, labai komiškai situacijoje. Jisai aiškino, kad Janis Antetokumpo, bandydamas išrinkti savo MVP favoritus, jam negali būti favoritų, nes Janis Antetokumpo neuždarinėja rungtynių. Ne, jisai nepasiema iniciatyvos į savo rankas paskutinės rungtynių akimirkos, kad tenas jį tą daro Chrisas Middletonas arba Erikas Bledsoe. Matau ir iš tavo suraukto veido, kad keistokai skamba, nes kiek aš atsimenu, kiek aš žiūriu Bucks rungtynės, kiek ten būna atkaklios rungtynės, tai tikrai Janis Antetokounmpo būtent įrimas iniciatyvos. Tas dėl traumų irgi nežudė, Bledsoe irgi ten ne... Tai žodžiu, ir jokinga dar yra tame, kad kai Ryanas Hollinsas visą šitą dėsto berods TNT, ar tai NBA TV laidoje, tuo metu už jo balso fone eina compilationas paskutinių rungtynių akimirkų, kur Janis Antetokounmpo imas iniciatyvą ir pelno paskutinius taškus, ten dešimtie rungtynių iš eilės blokuoja metimus ir visą kitą. Tai Ryanui Hollinsui prie SS konsolo Janis tikrai būna drasus rungtynių pabaigoje, netgi šiek tiek gal netikėtai drasus, žinant jo negebėjimą mesti iš vidutinio nuotolio. Tiesa, baudas visai patikimai metą, tai gal nėra ko ir bijo. Olibet. Lažybos lošimo automatai. O dabar atsarginių laidoje nauja populiariausia rubrika mūsų laidoje ir sulaukianti labai daug dėmesio, tai topas, šį kartą bendras atsarginių topas, tad jeigu vėl kažkokia tai pasipils kritika, jau abiem šį kartą, jau šį kartą sėsi man solo abu jei ką. Taip, būtinai reikia pabrėžti, kad tas praėjusios vaitės tai buvo man, taip mano. Taip. Ir šią savaitę mes pakalbėsime apie labiausiai neuždengiamus dabartinius NBA krepšininkus top 5. Nu ką, ir iš karto važiuojam. Jo, mūsų nuomonė penktoje labiausiai neuždengiamų NBA krepšininkų šiuo metu vietoje yra Janis Antetokounmpo. Taip, metimo iš 30. Skirtiniai fiziniai duomenys, tokie, kur beveik nieks jam neprilyksta. Toks šuol, kur net gal matėte šią savaitę nuotrauką, kur Janis deda labai didelį žingsnį prieš Miami Heat žaisdamas berods. Ir ten praktiškai atrodo vienas žingsnis prie tritaškio koja, kitas žingsnis jau ten beveik po krepšiu. Nu, ten buvo toksai, nežinau, ar matėjai. Mhm. Tad, na, išskirtinės fizinės savybės, aišku, dar tas tritaškis dar nėra išmoktas, bet laikas bėgs ir... Na, daug buvo šnekėta prieš sezoną, kad jau mėtis Janis tritaškius ir buvo bandyta iki sezoninės rungtynėse buvo tokių, kur net jis išmetė ir 5 ir 6 berods tritaškius. Toliau reguliavimo sezone tie išmetimai iš tritaškių zonos jau lipo į apačią, šiuo metu jis išmeta po 2 tritaškius ir 30-asias jo dalis, kas yra, na, ir labai gerai, tas skaičius gal turėtų važiuoti dar labiau į apačią, nes procentais išreiškus tos metimus, tai tik 15 procentų taiklumų atakuoja iš trijų taškų zonos, kas yra, na, apgailėtina. O šiaip gauna užtvarą, deda vieną žingsnį ir jau po krepšių deda į krepšį, ta toks neuždengiamas praktiškai yra Janis. Jo, ir iš esmės mes jau esame sakę prieš tai, po beveik 10 dvitaškių metimų į rungtynes įmeta Janis Antetokounmpo, na tai yra neįtikėtina. Ten kamuoliai ir taip toliau jau esame kalbėję apie tokią monstrišką statistiką ir kol kas jisai po vieno iš žaidėjų yra antras MVP balsavime pagal įvairios svetainės ir lažybininkus. Ok, ketvirtoje vietoje labiausiai neuždengimų žaidėjų sąraše Kyrie Irvingas. Šitoj vietoj... Diskutuotinai vieną geriausių driblingo sugebėjimų turintis, tiksliau, diskutuotinai geriausias driblingo meistras visoje NBA. Na, dažniausiai mėgiama lyginti ar Stephas Curry, ar Kyrie Irvingas. Jau mes čia irgi kažkaip ir praeitais metais kalbėjom, kad čia tokie du žaidėjai, aišku, dabar kaip ir Jamesas Hardenas yra. Na, jau kaip ir galima būtų į tą trejetą galbūt super žvaigždžių su driblingais įdėti. Tačiau Kyrie Irvingas, na, tiesiog turi viską, ką reikia turėti puolime. Turi greitį, turi tritaškį, gali prasiveržti, jo ore pakilęs irgi visada iškišo ten tą lėjų pro bet kur, pro bet kurį plyšį. Tad, jo, na, kai Kyrie Irvingas susilaukia bloko, tiesiog, tai iš tikrųjų yra įvykis ir, na, šitoj vietoj šiek tiek diskutavome su Andriumi. Prieš tai turėjome čia Stephą Curry ketvirtoje vietoje. Bet aš sakiau, ne. Bet, ir na, man atrodo, natūralu, Stefas tikrai yra vienas geriausiai ir puolančių ir sunkiai sulaikomų krepšininkų, bet tikrai, na, tas narumas nėra tokia lygiai. Duok kamuolį Stephui Curry ir sakyk, būk neuždengiamas. Na, vis tiek bus sudėtingiau negu duok Curry ir jis iš karto žinos, ką daryti. Jis iš karto žinos, kokius pilnas tas puolimo arsenalas yra žymiai, manau,
įvairesnis negu pas Steph. Nors tiesa, norėčiau pasakyti, kad Stefas Kari labai puikiai praėjusime sezoną ir šiame dar dėjęs yra, na, veržiasi po krepšiu tikrai dar drąsiau ir, na, tokių naujų elementų net ir dabar į savo žaidimą įneša. Trečioje vietoje, labiausiai neuždengiamų sąraše, LeBronas Jamesas, kuris, na, nežinau, šitom sąraše aplink viršūnę pastaruosius 15 metų tikrai yra buvęs ir pačiame viršuje. Dabar manau, kad turime LeBronas tik trečias? Dabar manau, kad turime du dar geresnius polime krepšininkus NBA lygoje, bet, na, LeBronas tikrai turi minėjo apie Kyrie Irvingo įvairią pusiškumą, LeBronas Jamesas irgi be galo įvairią pusį žaidėjas. Šiame sezone metai ir kaip niekad daug karjeroje tritaškių. Vis dar yra, kai nori, įjungia pavarą 5-6 ir yra be galo greitas. Kai jungia tą savo tanko režimą ir daro verpstas baudos aikštelėje, tai irgi, na, ten gali prisiminti iš Šakilo Onilą ir mano praėjusią savaitę minėtą Karlą Malauną. Pats nori sugrįžti tiek savo tą labai smagu. Bet šiaip iš tikrųjų neįtikėna, kaip pagalvoji, Karlas Malaunas ir Šakilas Onilas iš esmės to pačio dydžio, to pačio ūgio ir to pačio svorio žaidėjai. Pažiūrėkime, kaip juda LeBronas Jamesas aikštelėje. Tai yra neįtikėtina, kai toksai tankas į tave artėja. Šią savaitę buvo 34 gimtadienį. Šventas LeBronas Jamesas, tad sveikinimai, nes tikrai žiūri tikriausiai šitą laidą. Antroje vietoje mūsų nuomonės išsiskyrė, nes Jovaras antroje mato Keviną Durantą, aš matau Jamesą Hardeną. Tad, na ir dabar galim iš karto pasakyti, kad pirmoje vietoje pagal mane yra Jamesas Hardenas. Mano galvoje, Kevinas Durantas yra labiausiai neuždengiamas žaidėjas. Na, Tai susiginčiojame, žodžiu, su Andriumi, kas čia pirmoje, kas antroje vietoje. Na, man atrodo, kad... Tai dabar gal aiškinam, kodėl tai yra pirmas. Na, yra pirmas. Tai Jamesas Hardenas yra pirmas ir tai tiesiog... Visų pirma, kalbu apie plika akimi matomų skaičius, ar ne, tai jis yra rezultatyvesnis žaidėjas. Pastarąjį mėnesį. Ir šiame sezone, ir kelis metus prieš tai buvusius, Jamesas Hardenas yra rezultatyvesnis žaidėjas negu Kevinas Durantas. Čia yra vienas dalykas. Kevinas Durantas žaidžia Warriors ekipoje, kurioje yra labai daug super žvaigždžių. Ir tu nepririnksi ten, Oklahoma'ai rinko ne ką prašiau, nei Jamesas. Nu, ne ką prašiau, bet šiek tiek prašiau. Ne? Nu, tipo, taip pat Jamesas Hardenas yra būtent, na, tai va, žaidžia Golden State Kevinas Durantas, ar ne, ir ten yra išskaidytas dėmesys gynybinis, ar ne, skirtingiams žaidėjams ir visi kita. Jamesas Hardenas eilę metų yra absoliutiškai esminis, pagrindinis ir vienintelis žaidėjas, kurį reikia uždengti Houston Rockets ekipoje. Ir jis vis tiek yra neuždengiamas. Komanda konstruoja. Kevinas Durantas visą laiką turėjo pagalvę, nuo kurios dėmesį truputį nuo jo patrauktų. Tai ar buvo Russellas Westbrookas, ar dabar Stephas Curry, ar Klėjus Thompsonas. Tai buvo tik Russellas Westbrookas. Aišku, be abejo. Aš tik noriu, žinant, atkreipiant dėmesį ir tau, ir būsimiems komentatoriams, čia mes skaidome, aišku, plaukus ir kabinamės už snarglių, ar ne? Tai nieks nesako dabar, kad Kevinas Durantas, be abejo, jisai turėjo ir periodų, kai žaidė ir be Curry, ir be Klėjus Thompsono ir purtė belekiek taškų. Taip, ir be Westbrooko purtė belekiek taškų. Tikrai taip, tiesiog, na, mano nuomonė yra ir išskirtinai specifinis žaidimo braižas. Yra Jameso Hardeno, jisai išprovokuoja eilę metų išėlės daugiausiai pražangų NBA lygoje, nepaisant to, ar jums tai patinka ar nepatinka, kaip jis jas išprovokuoja, jis jas išprovokuoja, jis išmeta ir pataiko daugiau tritaškių už Kevino Durantą, jis atlieka žymiai daugiau rezultatyvių perdavimų už Kevino Durantą, na, nežymiai daugiau šiame sezone, be abejo, ir Kevinas, bet, na, aikštės matymas yra, man atrodo, galim ir pažinti. Perdavimai su neuždengiamumu jau nesisieja, čia tai kalbam apie polimą, tai labai, kaip tai, žmogus. Tai kalbam apie polimą būtent, tai jeigu tu esi kuo daugiau taškų. Jeigu tu esi grėsmė perduoti kamuolį didesnė negu tavo kažkoks priešininkas ar ne, tai, na, tave ir uždengti sunkiau, jeigu tu keli daugiau grėsmių, ar tai mesi tritaškį, arba pats prasiverši, arba tuos rezultatyvų perdama, nuo tavęs sunkiau apsiginti. Nežinau, man atrodo, progos sukūrimas irgi yra polimo arsenalo dalis. Taip, Kevinas Durantas visų pirma yra fiziškai labiau apdovanotas. Kai jis ateina po krepšių, ten, jeigu sužaisdavo lengvuoju krašto polėjų, ten iš vis nebūdavo kas veikti. Ten nueina nugarą, sužaidžia, laiko kamuolį, mesdamas ten puskablių ar kažkokio, tai ir kito žaidėjo ranka yra praktiškai iki alkūnės. Nes nu, jo rankų ten Kevinas Durantas nugarą žaidžia, kiek procentų atakų savo išnaudoja, kad nors paustapinamas. Man gali gal
pasikelti kitais, jisai, nesu, kitai nesu, savaitį, lauksiu skaičių, kiek procentų Kevino Duranto atakų. Iš vidutinio nuotolio metą ir jeigu jisai metą, gynėjo ranką visą laiką būna kažkur ties alkūnė. Nenustepčiau, jei Jamesas Harrinas turi daugiau paukstapų per savo karjerą negu Kevinas Durantas. Tikrai neturi Jamesas Harrinas daugiau. Pasikelsim skaičius. Kevinas Durantas neką prašau mėto tritaškius, neką prašau mėto tas iš vidutinio. Geriau, jis geresnis metikas netgi taip švariai jėmant. Jis vienas geriausių metikų NBA istorijoje. Taip, būtent. Taip, taip. Ačiū. Ir baudų metimus taip pat meto arti 90. Nu, Jamesas Harrinas tiesa irgi labai arti, nes na, aš tai vardinu kaip Oklahomos mokykla, nes ir tas pas Westbrookas mėtydavo arti 90. Bet kažkaip... Ne, tikrai taip sakau. Nu, mes kampinėjomės prie snarglių. Kevinas Durantas yra nesveikai apdovanotas, ūgis, rankos, visa kita. Techniškesnis, gudresnis ir manau, kad yra įgardinas, mano. Ir aš manau, kad tikrai, kad jisai yra dabar Warriors'ose, tai pakenkia mano šitą kaip mano kandidatui. Nes va, jisai žaidė tarp žiūrėjų, bet jeigu jisai žaistų klube, kur yra ne, realiai jisai galėtų irgi po tai būtų, 35 taškus kokius. Tai būtų tiek patys reikalai kaip su Hardinu. Tiesiog jisai, nu, jisai nėra mano maksimiausių žaidėjas. Aš nepritariu, kad jisai ten žaidžia. Aš tiesiog va dabar įvardinu visiškai objektyviai. Labiausiai neuždengiamas žaidėjas yra Kevinas Durantas. Žodžiu, nežinau, neįmanoma susispręsti, todėl šitą klausimą palieka mūsų specialiam korespondentui iš Kinijos, Donatui Motiejūnui. Donatai, pasiteng būti nešališkas, žinome, su kuo esi žaidęs NBA lygoje. Pasakyk, kuris iš šių žaidėjų labiausiai neuždengiamas. Sveiki, atsarginiai linkėjimai iš Saulėtojo Džinano ir su šventėm visų pirma ir girdėjau vėl susiginčyti dėl nesąmonių savo. Tai turiu menį, kiek girdėjau, vienam iš ginčių turite problemų su išrenkant geriausiai puolime žaidžiantį NBA žaidėją. Ir klausimuose tuose svarstymuose yra Jamesas Harrinas, buvęs mano komandos draugas, ir Kevinas Durantas. Tai iš mano pusės, jeigu kalbant apie puolimą, pats geriausias žaidėjas yra Jamesas Harrinas. Mano manimu yra geriausias pasaulyje žaidėjas, kalbant vien tik apie puolimą. Jeigu aplamai kaip žaidėjas, kalbant, visapusiškesnis yra Durantas. Tai tikiuosi padėjau, atsakiau jūsų klausimus ir padėjau spręsti ginčą. Tiek šitoje atsarginių laidoje. Labai ačiū, kad žiūrėjote. Su jumis kaip visą laiką buvo Jovaras Kanas, Andrius Dainys iš Olibet sporto baro. Iki kitos savaitės. Iki. Ačiū, kad žiūrėjot. Tu esi beje žaidęs su Gudaičiu gal kada nors. Ne. Aš girdėjau, kad gerai loš. Kad rimtai gerai loš. Geriau už mane? Aš įsijungiam. Tai ir baigsis tada.